Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Labą dieną, mūsų mėlyjei televizijos žiūrovai. Mes šiandien svečiuose pas poną Jolantą. Ir laikas jau toks, kaip ir už lango sniegas, šalta. Tai teks mums jau iš lauko sugrįžti, reiškia, į namus. Pas žmonės, kurie laiko įvairius gyvūnus, šunius, kates, reiškia, ir egzotinius gyvūnus. Aš laukiu jūsų skambučių, jūs galite visada paskambinti man, paklausti, pažiūrėti, apie kokius norėtumėt gyvūnus kažką sužinoti įdomesnę. O šiandien ponia Jolanta mus maloniai priėmė savo namuose ir šiandien aš noriu jums papasakoti ir tiesiog užduoti klausimus apie tokias veislės kaip Chihuahua ir apie Yorkshire terjerus. Nors mačiau, pas ponia Jolanta gyvena ir kai kurie kiti gyvūnėliai, tai mes viską pažiūrėsim. Tokia bus kaip ir ekskursija ponės Jolantos namuose. Tas mažiukas šuniukas, tai yra pati mažiausia veislė iš visų turbūt šunų. Jie vadinasi Chihuahua. Pone Jolanta, jūs galbūt daugiau galėtumėt pasakyti apie tą veislę, ją pristatyti ir tiesiog iš kur jinai yra kilus ir kokie ypatumai tos veislės, sakykime. Nu, ši veislė yra kilus iš Meksikos. Šiaip yra patys mažiausi šuneliai pasaulyje, kiek esu skaičius apie juos. Be galo protingi šuneliai, lengvai pasiduoda dresūrai. Šiaip nepikti šuneliai, tik aišku, turi va tokį garsą, jeigu jų, pavyzdžiui, neauklėt, jie gali labai loti, bet jeigu auklėt, labai lengvai pasiduoda. Ir tada tai, to lojimo nebus, jeigu, sakykim, bute nori laikyti kažkas šunelį, tai galima išmokinti, kad jisai taip labai nelotų ir būtų ramus. Čihuahu ilga plaukė yra, daug yra laimėjusi parodų šitą kalytę, o šitie šuneliai yra trumpa plaukiai. Ir čia, vat, kam patinka trumpa plaukiai, pavyzdžiui, tai tie augina trumpa plaukius. Lengvesnė priežiūra, aišku, yra trumpa plaukių šunelių. Šiaip vat, šie šuneliai skirti alergiškiam žmonėms, jie nesukelia kažkokių tai tokių alergijos nesukelia. Nu ir šiaip to sunkumų vat, namuose jokių nėra. Tik kada jie yra būryje, vat, jie mėgsta, kažkas būna lyderis, mėgsta biški pasimušti kartais ir labai myli vieną šeimininką. Kodėl būtent šitą veislę jums patinka ir kodėl jūs jas laiko tapumai, nes kiek suprantu, tie šunys visi yra čia kilmingi, su kilmės dokumentais. Taip. Ir kodėl pasirinkot šitą veislę? Nežinau, turiu silpnybę mažiems šuneliams. Chihuahu būna ir didelių, kažkur iki 2,5 kg, kiek va teko žiūrėti diskus. Amerikos Chihuahuos būna gal ir didesnių šiai paroduose. Bet jeigu Chihuahua turi vardą mažiausią pasaulio šunelį, tai vat kažkaip tai nori suturėti labai mažą kišeninį šuniuką. Nu, be galo yra malonu su juo nueiti kažkur kokią kavinę pasėdėti ar šiaip pasivaikščioti. Jie nu, tokie labai vat, šeimos tokie draugai, visur keliauti mėgsta, kad ir su jais visur leidžia, vat kitiems šunim yra visur uždrausta jį, sakykime, prekybos centrus ar kažkur tai, o su jais visada visur leidžia, jiem, nu, galima net į tašytę nedėti, jų galima neštis taip paprastai ir jokių problemų taip nėra su jais. Kiek jūsų šeimoje gyvena gyvūnų ir aplamai, kodėl jūs juos laikot? Nu, turiu tokią labai didelę silpnybę šunims, ypač mažų veislių. Kad ir Yorkshire terjerai pas man yra labai maža veislėjų, labai maži šuneliai. Dar laikau toiterjerus,
trumpa plaukius toj terjerus. Ir vat, mylimiausi šuneliai, tai man yra čihuahuas. Daugiau gal linkčiau prie trumpa plaukių šunelių, kadangi labai juos lengva prižiūrėti. Nu, šiaip, dar kitų augintinių turim, šinšilus kelis turėjom, bet šiaip, vat, gyvūnų paleisti negalima tokių šinšilų. Peliukų turėjom, papogėlių, nes šitie šuneliai juos gaudo. Medžioja. Jo, medžioja. Juos medžioja ir tikrai gali sumedžiuoti. Ir, nu, pelės, pavyzdžiui, laboratorinės tos pelytės, tai juos gudrės labai ir pabėga. Bet nuo toj terjero ar va, tokios vačivavas biški piktesnės, tai nelabai pabėgs. Gali ir pačiupti. Ir... Jis dabar čia pastoviai loja, kažką bando įrodyti. Jis yra biški vyresnė. Ir jis tokia, vat, jinai, nežinau, jinai, sakau, labai įskiria vienintelį vat, draugą vyrą mano, nors aš ją auginau iki metų, pati vyras labai mažai ją žiūrėjo, dabar ir kartu miega ir labai, o šitie šuneliai daugiau jau prie manęs, kad nenuviliuotų, aš jam labai jų ir neduodu. Kaip atskirti, pavyzdžiui, kur yra čihuahua ir kur yra vat, toj terjeras, ypač kada jie dar visai mažiukai būna? Nu, kad ir maži, jie vis tiek yra atskiriami gana lengvai veisėjų pačių. Gal žmonės ir nelabai gali atskirti. Pavyzdžiui, čihuahua, jinai gali turėti bet kokią spalvą. Jinai gali būti ruda, gali būti plėmėta, gali būti juoda, turi įvairią spalvą. O toj terjeras, jisai gali būti juoda su įrūdžiu, arba šokoladinis su įrūdžiu, arba dar būna tokie geltoninų, sakykime, tokių įvairių atspalvių. Ir jie negali turėti jokių plėmių ten ant kaklo ar ant letenėlių, toj terjerai. Nu ir kas be abejonės išsiskiria, tai jų galvos čihuahu. Yra labai trumpi snukučiai, nu ne visų, kitų vat, matom parodoj būna ir ilgesnių snukučių. Sakykim, ir labai vat, galva, sakykim, yra toks kaip obolys galva. Ir kiekviena beveik čihuahua turi maumenėlį nesuaugusi, tai kažkur iki metų būna nesuaugęs, arba visą gyvenimą būna nesuaugęs maumenėlis. Tai jis paminkštas kažkur? Per vidurį, čia būna tokia labai nedidelė, jiem tokia vat, nėra kaip ir kaulo jo. Tai čia yra, seniau būdavo grinai veislės bruožas, o dabar jau yra leidžiama, kad ir būtų suaugęs, kad gali būti ir be kaulo, kad gali būti ir kaulas suaugęs. O šiaip niekada nebuvo, seniau visada turėdavo būti, čia būdavo būtent veislės bruožas pačių čihuahu. O toj terjerom tokių dalykų nėra, jeigu jau toj terjerui tai būtų, tai jis būtų brokuojamas jau. Ir be abejo, čihuahu kojytės yra daug trumpesnės, jie aplamai yra mažesni, nors galima čihuahu pamatyti ir didelių. Visokių vat, galima pamatyti, bet aš vat, sakau, pasirinkau mažiausią veislę ir auginu tik labai mažus ir jie tikrai yra gerai veisiasi šitie šuneliai ir kad ten, sako, jeigu labai maža veislė, gal sunkiai kažką gali gimdyti, be abejo, gali ir maža sunkiai gimdyti ir didelė taip pat gali sunkiai gimdyti, bet šiaip, jeigu yra iš gerų tėvų, tėvai gerai yra gimdę, tai problemų labai retai, kada pasitaiko. Mano kalytės, nei vienos nėra cezariotos kalytės. Kiekvienas šunelis turi savo kainą. Jeigu, sakykime, pirk čihuahua, labai miniatiūrinė be abejo, jinai turės labai aukštą kainą, stambi kalytė, ji turės pigesnę kainą, taip pat ir toj terjerai, jeigu žiūrint standartą toj terjerų, jeigu jis labai gražus atitinka visus ten jau reikalavimus, jo kaina bus aukštesnė, bet jis niekada neviršis čihuahuos kainas mažos, sakykime. Bet vis tiek iš tos visos vados ne visada ten galima tikėtis, kad ten, sakykime, jau tas šunelis tikrai bus ten čempionas ir jisai pasieks kažkokius tai titulus parodose. Keletą tik tai būna gyvūnų, kurie būna iš tikrųjų labai bus geri arba... Arba iš viso gal taip net atsitinka, kad netgi ir tėvai, kada būna labai geri, bet vaikai gali nelabai ten gautis ir tos čempionus netapti. Ar taip nėra? Be jokios abejonės, kad taip yra. Kada būna, sakykime, nelabai švarios linijos, kada veislynai didėjai turi labai daug čihuahų ir stambių ir smulkių,
Ir nežinau, iš kur jie vežasi, juos tikrai vadoje būna ir nepaslaptis, būna vat, paroduose, būna, kad esame matę, kaip išbrokavo šunelį ne vieną iš Čihuahų, čia jeigu kalbant. Tai būna, be jokių kalbų, negali būti, kad, pavyzdžiui, tėvas čempionas ir vaikai visi bus čempionai, tai taip tikrai gali nebūti. Todėl labai reikėtų, kada perki, įsižiūrėti, sakykime, nu, sakykim, kokius labai jau gerus veislinus, kur eina pasaulio čempionai, ten visi įsižiūrėti, kaip atrodo vaikai, sakykim, 2 mėnesių. 2 mėnesių šunelis jis neturi būti labai didelis, neturi būti jo labai didelė galva. Jeigu jis bus labai didelis, jis užaugęs iš vis gali labai, nu, labai palikti toks jau didelis. Kaip Čihuahu, tikrai negerai būti dideliam šuneliu. Kokia amžiaus, pavyzdžiui, tie šuniukai yra dabar? Šitą kalytę 2 metų. Tai kalytei dar pilnai nėra 2 metų. Šitai metai irgi kažkur 7 mėnesiai. Patinėlių metai 4 mėnesiai. O sakykime, koks amžius yra, va, pavyzdžiui, tokie šuniukai aplamai, kiek jie gyvena? Nu, šitie šuneliai... Šiaip didelis šunis nelabai ilgai gyvena, palyginus su šunų amžiumi. Šiaip čihuahos rašoma nuo 15 metų ir daugiau gali gyventi, iki 15 ir daugiau metų. Jie skaitomi jau ilgamžiai tokie šuneliai. Gali rotveilerį pergyventi? Nu, gali. Nu, šiaip knygoje rašo, vat, ir kiek esu skaičius, tai jie tokie ilgamžiai yra. Taigi, sekantis mūsų pasakymas bus apie Jorkšyro terjerus. Apie tai, ką senai žadėjom su jums parodyti. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Dovilė, tavo tėvai, mama, tėtis myli šunius, o tu žiūri, turi savo augintinį, tai vat tas šinčiliukas. Kaip matot, myli žiūrovai, šinčilo, jinai palyginus nelabai ką, šiaip dar jis dar jaunas turbūt, ne? Ne, jau šinčilo yra metai. Čia patinėlis turbūt? Ne, patelė, jau beveik metai. Bet jinai visiškai rankinė, vat galima tokį laikyti ją namuose. Tie šuneliai nelabai čia žiūri ir puolant jos. Mes tikimės, kad nieko neatsitiks, bet iš tikrųjų norėjau palyginimui parodyti, reiškia, kad šitas šinčilas jisai neką daug skiriasi pagal savo dydį už to šunelius. Reiškia, galėtumėm ir sumaišyti iš tikrųjų, kad tai yra kažkoks tai mažas šunelis. Ar tu nebūna, kad atbėga tas šinčilas pas tave, tu ten maišai su kokiu šuniuku? Nu, nelabai. Nesimaišia tau? Ne. O vardą turi tas šinčiliukas tave? Turi. Koks vardas jo? Kloja. Kaip? Kloja uždėjau. Kloja. Kloja. Gal biškai gali papasakot vaikam, kaip tu, sakykim, su juo gyveni, kaip tu jį prižiūri, ar tu vis dėlto mama daugiau ten tenktą narvelį valyti, ar tu pati užsiimi grinai? Mama. Ką? Valo narvelį mama, o taip tai aš jį maitinu pati. Ką jisai valga? Nu, pelių maistą. Šinčilų gal maistą? Nu, šinčilų. Nu. Nes mes ir pelių daug turėjom, bet... Tai dalyka maistą nuo pelių. Ne, nu, perkam ten tas pats maistelis pelėm, šinčilam ten. O smėliuką duodi maudytis jam? Aha, duodo. Labai turbūt jam patink maudytis. Aha. Bet jis visiškai nebijo to šuns, ne? Ne, nebijo. Jis jau pripratęs. Sustai zūsai savo judint, kutent to šuniukus jiem patink. Jis toj terjerų bijo, toj terjerų. Čia terjerų, ja. Dar nieko, bet jau toj terjerų tai bijo. Kaip įdomi, jie čia va gyvena kartu. Šiaip o tau kas labiau patinka iš tikrųjų šuniukai ar vat vis dėlto šinčilas tau jau? Tie šuniukai. Kokie labiausiai tau patinka šuniukai? Nu, va, tie
Čihuahuas. O Jorkšyro terjerai, pavyzdžiui, ten visas mergaitės, turbūt tau labai šiandien pavydi, nes iš tikrųjų svajonės didžiausios yra ten tos šuniukus reikia papuošti, rubelį visokiausiai nupirkti, tu viską tą turi, turbūt ir turbūt įdomu savo. Na, įdomu, aprengiu. Na kągi, mėly žiūrovai, mes šiandien turim puikius eksponatus, du Jorkšyro terjerus. Kaip matot, jie labai mažyčiai visiškai. Esu matęs mieste vedžiuojasi labai daug visokiausių Jorkšyro terjerų. Dabar jie gan madingi, šuneliai. Nežiūrint tai, kad jos rengia, riša bantukus. Čia mes nieko neturim, tik tai matom natūralų šunį. Tikiuosi, kad jūs mums parodysit, gal šiek tiek ir aksesuarą, ne, turit? Taip, mes turim daug, tik tai tie, kad jie... Šie šuneliai yra išfileruoti, kad būtų lengvesnė priežiūra, kadangi yra labai jorkšyram įvairių šukuosenų. Ir nukerpa čia visai plaukučius, ir čia nuskuta. O mes juos išfileravom, kad būtų lengviau šukuoti. Yra tada jokių problemų nėra su šukavimu. Tik tai tie, kad jorkšyras netenka beveik pusę savo plaukų, kada fileruoji. Yra tokios žirklės ir vienu žodžiu, jos išplonina plaukvą, taip kerpi ir pusę plaukų nėra. Kad nereikėtų jų, sakykim, nuskus, nes jų priežiūra yra, nu, jeigu turim kelius šunelius, ganėtinai priežiūra yra sunkesnė negu, sakykim, šitų, kur visiškai beveik nereikalauja jokios tos sunkios priežiūros. Tai jorkšyrai tikrai reikalauja priežiūros. Šukavimas turi būti kiekvieną dieną. Ir jeigu kažko tai nepašukavai, susivelia plaukelį, tenka iškirpti gabalą. Mačiau, kad tie šunys būna nu, daug didesnis iš tikrųjų. Šitas, vat, tikrai, ir šyras yra mažas, visai mažutis, jisai netgi, nu, ne ką daug didesnis už tą čikuachvą. Gal jo. Kažkiek tai tik, bet, nes jo. Plaukai tie taip pat bet šiaip lengvas. Jo, kai maudai, tai bet, visiškai labai. Bet, žmonės, kurie turi juos Šiauliuose laiko, pažiūrėk, kodėl jie būna tokie dideli kiti? Iš tikrųjų, tai pakankamai nemažai šuneliai, kiti tai net būna iš viso kaip balonės, šuniuks toks, kad būtų. Taip, kadangi tie šuneliai, kaip ir pasikartosiu, buvo kryžminti su daug rūšių, netgi ir tokiais nemažais gana šunimis, ir jų genai atsiduoda į protėvių genus. Ir gimsta ir didesnis šunis, ir mažesnis, netgi būna jorkšyram, kad nestovi ausis. Čia tas yra neleistina, sakykim, parodiniam šunim. Turi stovėti būtinai ausis, bet būna ir tokių jorkšyrų. Kadangi jie veisti iš daug veislių, dabar tiksliai tų veislių nepasakysiu, bet man atrodo, su maltos bolonėmis jie buvo veisti ir su labai mažais tokiais... mažai turinčiais plaukų šuneliais, tačiau mausim, kurie gaudydavo pelytės, naikindavo ten senais laikais. Nu ir po to vat, išvedė būtent tokią veislę, pavadino Jorkšyro terjeru. Nu ir jie turi tų genų. Pavyzdžiui, čihuahuos, tai jų niekas nekryžmino nei su ko, jie kokie buvo. Prieš 4000 metų vat, randamas jų yra iškasenos, taip jie ir yra dabar. Kažkiek gal ten pakitė, bet ir galvos tokios pat, ir tie maumenėliai tokia pat. O Jorkšyro veislė yra padaryta veislė, čia jau išvesta veislė. Ką reikėtų daryti turint po tokį šunį? Nu, jeigu įsigijo Jorkšyro terjerą, nemanau, kad pasigailės. Kadangi be galo yra didelis dėmesys iš aplinkos tiem šuneliam. Ir šiaip šitie šuneliai... nesudaro kažkokių tai problemų. Jie nėra nei agresyvus, nei pikti, be galo gudrų šuneliai, labai turi, nu, tokie jokingi, daro visokias mimikas, nu, gal kaip ir dauguma šunelių. Jorkšyrus būtinai reikia šukuoti. Šiaip į lauką tikrai nebijo eiti, laisvai eina, ypač čihuahuos, tai labai mėgsta lauką, tiek ir visi šuneliai mėgsta lauką be galo, ypač kada vasara, žolė, tai nu, tiesiog šunim būtina eiti lauką, jie, nu, žiemą aišku geriau jos pasaugoti, nes bijo skersvėjų, vėjo tai bijo, kad kas vat, neperpūstų, o kaip išmaudai ypatingai jorkšyrus, kad vėjo negautų, neperpūstų, kad nesusirgtų.
O tai kaip žmogui dabar, sakykime, mažiukas, vis tiek šunelis, jisai jaunas, ką tik ten gimęs ten mėnesį ar dviejų, kad iš karto matosi, kad jisai bus didelis ar mažas? Be jokios abejonės, kad matosi. Jeigu šunelis turės smulkės letenėlės priekinės, dažniausiai jos būna apaugusios, jos nelabai atskirsi. Bet jas galima paprasčiausiai pačiupinėti ar su vandeniu, sakykime, nu, sušlapinti kojytės ir pažiūrėti. Jeigu letenėlės bus labai smulkės, pats šunelis bus nedidelis, tai jis ir bus mažas. Bet jeigu jūs paimsit šunelį ir tos jo ausytės bus ilgos nudribusios, kojytės storos, pats sakykime, 2 mėnesių, o jau toks, jis be jokios abejonės bus didelis šunelis. Jam ne, gali sakyti, kad ten plaukai ar kas, tikrai ne plaukai, o jau jis bus stambus šunelis. Na kągi, mėly žiūrovai, mes tikrai labai dėkojame ponai Jolantai. Mes pamatėm ir tiesiog pasidžiaugėm mažais gražiais šuneliais. Manau, kad kitose laidose jūs pamatysite dar įdomesnių dalykų. Skambinkit ir būkime kartu. Viso gero. Kad mūsų mažieji keturkojai draugai jaustųsi puikiai, juos derėtų tinkamai prižiūrėti ir sveikai maitinti. Uždaroji akcinė bendrovė Ruvera, oficialus čekų firmos Delikan atstovas, siūlo rinktis tik kokybišką, pilna vertį gyvūnų maistą. Daugelis naminių gyvūnų augintojų jau įsitikino, kad Delikan gaminama produkcija – tai aukštos kokybės pilnaverčiai pašarai, kurių sudėtyje gausų vitaminų, mineralų ir kitų gyvūnams reikalingų medžiagų. Tie vilkšuniukai valgė Delikan serijos pašarą. Ar daug tokių pašarų gali pasiūlyti Ruvera jūsų įmonė? Taip, Delikan serijos pašarai pas mus yra skirstomi į ekonominę ir premijinę klasę. Ekonominį klasį priklauso Delikan Extra, Delikan Classic, Les Economic, Frido, Maximo pašarai. Delikan Classic yra skirtas pašaras būtent sveikiems šunims, mažiems augantiems šuniukams ir maitinančioms kalėms yra skirtas Delikan Extra. Les Economic yra skirtas visų veislių šunims. Esminis skirtumas tarp šių produktų yra baltymų ir riebalų kiekis racione. Dar pas mus yra premijinės klasės pašarai – Finish, Finish Junior ir Chicken and Rice. Finish yra skirtas aktyviems, daug sportuojantiems, daug energijos reikalaujantiems šunims. Šiame produkte yra ryžių, kuris yra baltymų šaltinis, yra sočiųjų riebalų omega 3 ir omega 6 ir yra paukštienos ir augalinių riebalų, kur yra energijos taip pat šaltinis. Finish Junior yra skirtas mažiems šuniukams nuo 4 savaičių, o alergiškiams kiaulienai ir jautienai yra skirtas Chicken and Rice. Firma Ruvera siūlo tik aukštos kokybės kompleksinius ir specializuotus produktus mažiems šuniukams, sportuojantiems šunims ir net alergiškiams gyvūnėliams. Ruvera prekiauja ne tik premijinės, bet ir pigesniais ekonominės klasės pašarais. Svarbiausia akcentuoti reikėtų tai, kad šiuose visose pašaruose yra daug gyvulinės kilmės produktų, kurie yra būtent labai reikalingi visų šunų organizmui. Kainos yra lengvai prieinamos prie kiekvieno šeimininko piniginės. O kiekį yra įvairius fasuočių, yra ir po kilogramą, yra ir po 5 kilogramus, ir po 10, ir po 18 kilogramų. Kokybė yra tikrai labai gera, turim nuolatinių klientų, kurie pastovi įima šios produktus. Ir šuniukai tikrai ir matėm, kad ir kailis blizga, ir auga labai sveikai ir labai energingai. Ruvera jau 12 metų rinkoje ir turi nemažai nuolatinių klientų. Išbandykite Delikan firmos siūlomus produktus ir jūsų keturkojai draugai bus sveiki ir gražūs. Šiuos puikiai subalansuotus pašarus įvairiausių poreikių ir amžiaus šunims galite įsigyti visose veterinarijos vaistinėse ir Rimi prekybos centruose. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.